Kiekvienas žmogus turi priklausomybės lašelio. Kompiuteriai, sportavimas, anime, maistas. Maistas. Pasikalbėkime apie jį. Kiekvieną dieną mažiausiai vienas žmogus tampa priklausomu maistui. Tokie žmonės vadinami rykais, bet mes eisime prie konkretesnės temos. Sausainiai. Kodėl sausainiai? Profesoriau, juose daug dalykų ir jie labai skanūs. Ačiū, profesoriau. Taigi, kaip ir girdėjote, jie gali būti pavojingi. Bet to neužtenka jums įrodyti? Na, mūsų gerai ištreniruotos laboratorijos beždžionės paragavo tikrai nepažeisto sausainio ir numirė. Dar netikite? Na, pažiūrėkite, kas atsitinka, kai įmetame sausainį į vandenį. Taigi, kitą kartą valgydami sausainius, atsiminsite šį video. Vedėjau! Kas yra, profesoriau? Aš netyčia įmečiau sausainį į atominę bombą ir išleidau ją į orą. O ne! Ir ta bomba tuoj nukris ant mūsų...